Šiandien aukščiausiasis teisingumo prostitucinis teismas nagrinėja bylą, kurioje kaltinamasis ne tik pažeidė įstatymą, įžeidė orumą ir sužeidė ne vieną širdį. Ar jūs suprantate, dėl ko esate kaltinamas ir ar pripažįstate savo kaltę? Kokią blėt kaltę? Nu gerai, ne kaltę, sakykim, nuodėmę, ar pripažįstat? Čiagi šitas selas. Ar tiesa, kad jūs policininkams parodėte pirštą? Jo, parodžiau. O čelmis. O sakykite, kurį tiksliai pirštą rodėte? Pagrindinį? Vidurinį. O jūs žinote, ką jis reiškia, tas jūsų vidurinis pirštas? Nežinau. Tai aš jums paaiškinsiu. Šio piršto rodymas reiškia siūlymą užsimti analiniu seksu tam asmeniui, kuriam jis rodomas. Jūs ką norite analinio sekso su policininkais? Ne, ne. Nenoriu šokio sekso su jokiais mentais. Aha, prajokinot. Dabar jau vėlu išsisukinėti, nes jau sudarytas sąrašas pareigūnų, kurie mielai priėmė jūsų pasiūlymą. O tai šitą, gal jie galėtų kažkaip tarpusai pasipysti? Gal ir galėtų, bet tai juk ne pirmas kartas, kai jūs apšerėt pareigūnus bibeis, o kai jie susirenka, jūs apsimetate šlangą ir slepiate savo bibuką. Todėl šį kartą jums išsisukti nepavyks. Jūsų prakilnybė, mums viskas aišku. Nu, kas jums, blėt, aišku? Nu, kad selas kaltas dėl suvedžiojimo ir turi atsakyti už savo bazarą ir kažkaip kompensuoti tai? Nu, gerai, davai, greit baigiam tą pornografinę bylą ir siunčiam tą selą. Pavyzdžiui, kokį nors pareigūnų iš kripeliškų pramogų parką. Ir tikus sukasi ten iki gyvenimo galo karuselėje. Labas. Pupulį, ateik čia. Mes tau paruošėme selo karuselę. Atleiskit, tik ne karuselę.